Labas, aš esu Vadimas Zizas ir praeitame video mes su jumis kalbėjome apie didžiausius 5 minusus gyvenant Ispanijoje. Ir tame pačiame video aš paminėjau, kad jeigu jūs paspausite laikus, parašysit komentarus, aš būtent filmuosiu be abejo ir top 5 didžiausius privalumus gyvenant Ispanijoje. Tikrai nėra Ispanijoje viskas tai blogai. Tiesiog suprantat, video tas buvo apie tai, kokie yra minusai gyvenant Ispanijoje. Šis video apie tai, kokie yra privalumai gyvenant Ispanijoje. Taip kad vėlgi, paprašysiu jūsų avansų. Laikas, pasidalinimas su draugais šito video, o mes absoliučiai nieko nelaukiant, pradedam šito video. Važiuojam. Na ir priežastis, be abejo, numeris vienas, tai yra svarbiausia priežastis, dėl kurios mes ir persikrostėm gyventi į Ispaniją. Be abejo, tai yra klimatas. Taip, Ispanijoje yra labai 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 karšta. Mes esam Ispanijos rytuose, Alicante, Valencija. Šiek tiek aukščiau už mūsų yra maždaug 500 km atstumų yra Barcelona, 500 km atstumų į apačią, į pietus yra Malaga. Mes esam tokiam auksiniam viduriuke. Mes prieš tai gyvenom prie Malagos, prie Marbėjos. Tenais yra itin karšta, Andalusijos regionas tai vadinamas. Ten yra itin karšta ir mes kiekvieną dieną skaitom žinias, kad kiekvieną beveik dieną virs miršta ir miršta žmonės dabar, vat, Liepos mėnesį nuo karščio. Ispanijos apačioje yra itin karšta. Ir Ispanijos apačioje, kas yra svarbiausia ir įdomiausia tai, kad tenais yra ta pati jūra, bet jinai yra šalta, nes ten yra šaltosios srovės. Ten realiai lauke yra plus 35 laipsniai, bet vanduo nėra šiltas. Mes gyvenam prie Valencijos, Alicantės miestelėje. Štai čia yra 30-32 laipsniai karščio ir yra neįtikėtinai karšta jūra. Turbūt 27-28 laipsniai šilumos jūra. Super, neįtikėtina. Prie to pačio, jeigu Lietuvoje, kai yra 30 laipsnių ir daugiau karščio, neįmanoma kvėpuoti, neįmanoma naktį miegoti. Yra itin karšta. Tuo pat metu Ispanijoje irgi yra pagal laipsnius lygiai tokia pat temperatūra. Tai lygiai tie patys 30 plus laipsnių, bet kadangi tai yra jūros klimatas, jis yra visiškai kitoks. Naktį štai čia būna 20 laipsnių, 22 laipsniai šilumos, bet yra gaivus oras. Supraskit vieną, jeigu jūs kada nors atvyksite į Ispaniją, be kviečių kiekvieną iš jūsų atvykti į šią nuostabią šalį, tikrai čia jis yra faina. Su savais minusais, bet ir su savais privalumais. Tai turėkit omeny, Ispanijoje yra labai geras klimatas. Jūs galite vasarą Ispanijoje būti maždaug nuo pat ryto iki 11-12 valandos pietų. Po to jūs darot, ką norit, bet būnat namuose. Ir dažniausia namuose, jeigu jūs nuomositės kažkokį tai būstą, tenais labai didelį tikimybę, kad bus kondicionierius. Kondiškė veikia, mes pasistatė 24 laipsnius ir tiesiog kaifuom, žiūrėkit, aš netgi su marškiniais. Ir nėra karšta. Tai nuo 12 iki maždaug 6 valandos jūs būnat arba prekybos centruose, arba namuose, ten, kur yra ne taip karšta. Ir tiesiog po 6 valandos vakaro jūs vėl išlendat į lauką ir jūs vėl galite kvepuoti. Nėra taip karšta, ultravioletas jau nėra toksai aukštas, jau galima būti ant saulės ir tikrai yra faina. Saulė leidžiasi Ispanijoje šiek tiek kitaip vasarą negu Lietuvoje. Pas mus saulė kyla maždaug 6:30 ryto. Ir nusileidžia maždaug 9:30. Šiek tiek trumpesnės dienos, bet ir žiemą nebūna taip, kad 4 valandą dienos jau yra tamsu. Tamsta žiemą maždaug tik tai 6 valandą. Taip, klimatas Ispanijoje yra labai labai geras, jisai yra švelnus, tai yra jūros klimatas. Jeigu jūs nesat Madride, arba šiek tiek vakariau ir į šiaurę, ten yra irgi labai labai karšta. Madridas yra tiesiog pragaras, patikėkit manim. Tai yra Ispanijos centras, tai yra didžiulis karštis. Ten nėra jūros, ten nieko nėra. Didžiulis miestas, betonas ir yra labai karšta. Nerekomenduoju vasarą kišti savo nosies į Madridą. Bet prie jūros, ypatingai į šiaurę arba į rytus, tikrai jums rekomenduoju atvažiuoti. Kas liečia gamtą, gamta Ispanijoje keistoka. Mums, lietuviams, kai mes esame įpratę prie tokios žalios spalvos yra pas mus žalioji valstybė, iš tikrųjų, Vilnius, Kaunas ir kiti miestai, jie tiesiog yra žali, daug medžių, daug miškų, belenkur. Štai čia Ispanijoje yra labai labai keista. Čionais Ispanijoje jūs pamatysite daug kalnų, bet tie kalnai, jie nėra žali. Jūs pamatysite daug laukų, bet laukai nėra žali. Jūs čia nepamatysite miškų. Žalumos Ispanijoje tikrai trūksta. Čia auga beveik turbūt visi medžiai iš viso pasaulio, jeigu galima būtų surinkti, bet kažkodėl žalumos čia tikrai trūksta. Ir
pirmų laiku, pirmais metais, tai yra labai sudėtinga mums lietuviams priprasti prie to, kad čia yra daugiau, sakykime, tokios smėlio spalvos, smėlio atspalvių, negu žalumos. Žalumos čia tikrai trūksta, bet klimatas 10 balų iš 10. Antras didelis, didžiulis privalumas Ispanijos, be abejo, tai yra medicina. Leiskite man paaiškinti. Mes esam Lietuvos mokesčių mokėtojai. Mes esam Lietuvos piliečiai, mes mokam mokesčius Lietuvoje. Lietuvoje yra privalomas sveikatos draudimas. Ispanijoje yra šiek tiek kitaip. Mes turime mokamą sveikatos draudimą. Visa mūsų šeima, tai yra aš, mano žmona ir mūsų 3 metų vaikas, mokame už visą šeimą, už visus mūsų 3 kaip narius, mokam 120 eurų per mėnesį sveikatos draudimą. Kompanija vadinasi Mapfre. Yra dar kelios kitos kompanijos, bet mus patikino, kad tai yra geriausia kompanija. Už 120 eurų per mėnesį 3 asmenims, ką mes galime už tai gauti? Mes galime gauti beveik absoliučiai viską. Mes galime ir lankomės privačiose klinikose. Reikia padaryti kraujo tyrimus, prašau, atvažiuoji beveik į bet kurią privačią kliniką, pasižiūri tiesiog savo draudimo kompanija, ar jinai draugauja su ta klinika ir viskas. Mapfre draugauja beveik su visom privačiom klinikom. Mes ten nuvažiuojam arba užsiregistruojam per aplikaciją ir mums padaro kraujo tyrimus, mūsų apžiūri daktaras ir taip toliau. Mūsų vaikas lankė darželį ir jūs žinote šitą reikalą, nueina į darželį savaitę, po to 2 savaitės jisai būna namuose, serga ir taip toliau. Tai reiškia, mes lankomės pas vaikų daktarą gan dažnai, turbūt 5 kartus lankėmės per pastaruosius 6 mėnesius. Ir kiekvieną kartą mes lankėmės privačiose klinikose. Tai yra itin patogu. Atvažiuoji, viskas gražu, mažos eilės, superiniai specialistai, geriausia naujausia įranga, tikrai viskas super. Mums irgi teko lankytis pas gydytoją, irgi į privačią kliniką, atvažiuoji be jokių eilių per 15 minučių nuo to, kai jūs atvažiuojat, po 15 minučių jūs jau priima, apžiūri ir išrašo receptų, ką reikia, medikamentus ir taip toliau. Kas įeina dar į šitą draudimą? Po pusės metų, po 6 mėnesių, kai jūs mokat kiekvieną mėnesį už sveikatos draudimą, po 6 mėnesių jūs galite gauti netgi MRT tyrimą, magnetinį rezonanso tyrimą. Suprantat? Lietuvoje, kad gauti MRT, reikia minimum, jeigu jūs gausite siuntimą, laukti pusmetį, o aš apie tai žinau, nes aš sudaręs kelis kartus savo gyvenime MRT ir man visada reikėtų laukti labai labai ilgai, todėl aš visada eidavau mokamai. Mokamai tai kainuoja dabar maždaug 200 eurų. Praeitais metais aš dariausi MRT, nes man skaudėjo riešas. Sumokėjau plius minus 200 eurų. Štai čia po pusės metų, kai aš moku sveikatos draudimą, MRT man įeina į kainą. Aš galiu padaryti MRT, jeigu man labai reikia. Tie iš jūsų, kurie suprantat, kas yra MRT, tai yra geriausias tyrimas pasaulyje. Daktarai, maždaug visi kalba angliškai, su jais tikrai įmanoma susišnekėti, jie visi draugiški, mes esam lankęsi turbūt pas 5, galbūt 6 skirtingus daktarus, visi buvo draugiški, visi norėjo padėti, visi tikrai matosi, kad profesionalai. Na tai yra tiesiog privati klinika, tai yra normalus remontas, normalios sienos, normali naujausia technika, įranga ir visa kita. Taip, tai yra didžiulis privalumas Ispanijoje, tai yra medicina. Didelis pliusas gyvenant Ispanijoje numeris 3, be abejo, tai yra maistas. Virtuvė Ispanijos mums nepatinka, Ispanija turi labai nedaug ir labai neįžymių kažkokių tai patiekalų, jūs turbūt maksimum, ką galėtumėte išvardyti, tai būtų turbūt gazpacho ir paella, nu arba lietuviškai paella. Taip, paella yra skani, bet Ispanijos ir, pavyzdžiui, Italijos ar netgi lietuvių virtuvių negalima lyginti. Mes dievinam lietuvišką virtuvę, mums labai patinka šaltibarščiai, mums labai patinka cepelinai, mums labai patinka žemaičių blynai ir taip toliau. Ispanijoje su tuo prastai, bet jie dėl to, žinokit, nesiparina. Štai čia yra labai daug kavinių ir restoranų ir ant kiekvieno žingsnio jūs sutiksite arba viduržėmio kažkokia tai virtuvė, sakykite, bus žuvis ir visa kita, arba jūs sutiksite italo virtuvę, tai bus pizza, tai bus pasta, makaronai ir taip toliau. Ir taip pat čia Ispanijoje yra viskas gerai su maistu. Ispanai labai mėgsta mėsą, iberiko mėsa, jautiena, čia augina, labai dideli laukai, labai daug yra jaučių, tikrai skani ir svarbiausia, kad tai yra jautiena už prieinamą kainą. Jautiena, kuri valgo žolę, už prieinamą kainą. Taip pat, štai čia yra visi vaisiai, daržovės ir visa kita. Be abejo, tenka pabrėžti, kad tokių skanių braškių kaip Lietuvoje
mes niekur kitur nesuradome. Mes nesuradome nei viso Ispanijoje, kiek mes esame buvę, mes nesuradom Tenerifėje, mes nesuradom Kalifornijoje, Arizonoje, Nevadoje, Jūtoje, Floridoje. Skaniausios braškės, aš nežinau kodėl, bet skaniausios braškės yra tik tai Lietuvoje. Ir nebūtinai iš jūsų močiutės daržo. Tiesiog braškės iš turgaus Lietuvoje turi 100% skonio. Ispanijoje braškės turi maždaug tik tai 50% skonio. Jos yra labiau plasmasės. Ir mes pirkom visur tas braškės, ragavom, žinokit, įvairiose ir parduotuvėse, ir turguje, nesvarbu. Braškių skonis yra visiškai kitoks. Bet užtat čia Ispanijoje yra nuostabus avokadai. Taip, jie netgi auga štai čia Ispanijoje, bet dažniausiai tai yra importiniai avokadai. Nežinau kodėl, galbūt jie yra gabenami trumpesnį laiką iki Ispanijos negu iki Lietuvos. Bet Lietuvoje normalų avokadą išsirinkti tai yra tiesiog, tai yra beveik neįmanoma užduotis. O štai čia Ispanijoje 9 iš 10 nupirktų avokado yra labai, labai, labai skanus. Su maistu čia, patikėkit, viskas yra gerai. Ir kas yra svarbiausia, kadangi Ispanijos ekonomika nėra labai stipri, tai yra, jeigu aš neklystu, 14 arba 16 vietoj pasaulyje pagal BVP ekonomiką, todėl čia kainos yra tikrai žmoniškos maistui. Man pasako, kad Portugalijoje yra dar prastesnė ekonomika ir dėl to ten yra dar mažesnės, tai yra priimtinesnės kainos. Mes užsipirkinėjame maistu beveik visada. Tokiame tinkle kaip Mercadona, didžiulis ispaniškas tinklas. Ir štai matot jūsų ekrane, kokios yra maisto kainos. Jūs tikrai yra priimtinos. Be abejo, tenka pabrėžti, kad ispanai, jie yra nenutukę. Kodėl? Todėl, kad jie daug vaikšto. Mes matom, kiekvieną dieną mes matom senukus, kuriems yra 70 ir daugiau metų. Ir jie patikėkit, jie yra aktyvus, jie yra liesi, jie yra pasitempę. Kodėl? Todėl, kad ispanai yra pratę labai daug vaikščioti pėsčiomis. Jie savaitgaliais išeina prie jūros ir jie vaikšto. Be abejo, klimatas tą leidžia daryti ištisus metus. Sveikatingumas Ispanijoje, su sveikatingumu tikrai yra viskas irgi gerai, kaip ir minėjau, medicina yra gera. Ir taip pat dėl to, kad maistas yra kokybiškas, viskas yra vietoje, nereikia daugelio produktų vežtis iš kažkokių tai trečių šalių. Kokybė gera, mažiau pesticidų, mažiau konservantų, apipurškimų ir viso kito. Plus Ispanijoje dabar yra labai didelis pakilėjimas, sakykime, fitneso. Ir su tuo ateina ir labai didelis pasirinkimas įprastose parduotuvėse produktų be cukraus arba su mažesniu cukraus kiekiu. Kas yra labai faina, galima išsirinkti labai daug įvairių sausainių ir kitų produktų, kuriuose jūs rasite žymiai mažesnį cukraus kiekį negu įprastose produktuose. Tai yra labai labai faina. Privalumas gyvenant Ispanijoje numeris 4. Ispanai labai mėgsta ir myli vaikus, savus, svetimus, nesvarbu, jie daug dėmesio tam skiria ir iš tikrųjų toks požiūris į vaikus labai keistas. Mes niekur Europoje, mes buvom JAV, mes niekur nepamatėm tokio būtent požiūrio į vaikus kaip Ispanijoje. Jie su jūsų vaiku, va, tiesiog nepažįstami gatvėje, jūs einat su vaiku, nepažįstami kur nors sustojo, jie su juo pasisveikins ir jie visada šypsosi. Jiems labai patinka vaikai. Ir iš tikrųjų čia vaikams yra tikrai skiriama labai labai daug dėmesio ir yra daug įvairiausių vaikų žaidimo aikštelių. Nesvarbu, kad tos žaidimo aikštelės yra galbūt nubrozintos ir visa kita, galbūt nesuper gerai atrodo, bet jų yra čionais gan daug. Čionais yra gan daug mokyklų, darželių, privačių mokyklų, privačių darželių. Ir tą darželį, kurį lankė mūsų sūnus, jisai kainavo pilnai dienai nuo 9 iki 3 arba 4 valandos, jisai kainavo 500-550 eurų per mėnesį. Tai buvo privatus darželis, bet ten mes matėm iš tikrųjų labai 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 gerą požiūrį į vaiką. Ten buvo gera virtuvė, ten jokių cukrų, jokių nesąmonių, mums rodė, ką gamina vaikams maistą, labai daug buvo vaisių, buvo daug daržovių, buvo daug uogų ir viskai puškandžių ir taip toliau. Ir iš tikrųjų kiekvieną kartą mūsų sūnus, kai grįždavo ir mes nuotraukas matėm, kurias darė nuolat darželio darbuotojai, kad ten vaikai šypsosi, su jais yra užsiminėjama ir tikrai vaikams yra skiriamas labai didelis dėmesys čia. Taip kad, bičiuliai, jeigu jūs kada nors pagalvosit persikraustyti į Ispaniją, ar čia bus faina vaikams, patikėkit, vaikams bus čia tikrai gera. Čia ir labai gerai išvystytas sportas. Futbolas tiesiog yra antra religija Ispanijoje. Krepšinis tikrai aukštam lygmeny, pasaulio čempionai, jeigu aš neklystu, olimpiniai čempionai buvo, arba vicečempionai, tai tikrai ir taip toliau. Tenisas, pasižiūrėkit, Nadalis, dabar kiti tenisistai irgi yra kilę iš Ispanijos. Čia padelis, čia surfas, čia bėgimas, čia
dviračiai, čia maratonai visokiausi, ultramaratonai, triatlonai ir taip toliau. Sportui čia yra sudarytos visos sąlygos ir viskas yra sudaryta tam, kad vaikas nuo pat mažens jau pratintųsi prie sporto. Jeigu kada nors pagalvosite persikraustyti į Ispaniją, turėkit omeny, vaikui čia bus faina, jam reikės išmokti be abejo ispanų kalbos, kaip ir jums, be ispanų kalbos jums bus čia labai sudėtinga, nejaukų, nekomfortiška, bet išmokę ispanų kalbą, čia bus tikrai jums ir jūsų vaikams gerai. Na ir privalumas gyvenant Ispanijoje numeris 5, beje, jeigu jums patinka šitas video, nepagailėkit, prašau, man laiko ir pasidalinkit šito video dabar, vat, su draugais, jeigu dar to nepadarėte. Penktasis privalumas, tai didelis pasirinkimų miestas gyvenimui Ispanijoje. Jeigu mes kalbam apie tokią šalį kaip Lietuva, nu dažniausiai mes ką sakom, Vilnius, Kaunas, viskas. Klaipėda, fainas miestas, bet man sakė, kad žiemą Klaipėdo nėra ką veikti, Panevėžy nėra ką veikti, Šiauliuose nėra ką veikti. Ir viskas mūsų miestai beveik pasibaigė. Alytus, Anykščiai, kas ten dar liko? Maži miesteliai. Jeigu mes kalbam apie Ispaniją, čia netgi, jeigu jūs norite gyventi prie jūros, jūs turite tokį didžiulį pasirinkimą nuo Katalonijos ir netgi šiek tiek aukščiau iki pat apačios iki Andalusijos. Yra tiek daug miestų prie pat jūros, o kai kurie miesteliai nedideli, bet jie yra ten, sakykime, 20 arba 30 km nuo pakrantės. Tai bus jau ir geresnė kaina ir vis vien, jeigu norėsite apsilankyti prie jūros, tiesiog nuvažiuosite per 20 minučių ir pamatysite jūrą. Patikėkit, Ispanijoje yra labai daug miestų ir kas svarbiausia, šita šalis nėra užciklinta ant savo sostinės, kaip yra kitos šalys. Pavyzdžiui, Prancūzija yra užciklinta ant Paryžiaus, nu okei, galbūt apačia kažkiek tai ir viskas, ten Nica, Monakas ir visa kita. Bet vis vien, Paryžius yra wow, Berlynas yra irgi wow, ten sakykime, Lenkija, Varšuva, tai yra wow, Lietuva, be abejo, tai yra irgi sostinė wow, bet vat Italijoje irgi yra decentralizuota viskas ir taip pat yra decentralizuota ir Ispanijoje. Valencija, Alicante, Torrevieja, Barcelona, Mijas, Marbella, Malaga ir dar dešimtis kitų mažesnių miestelių. Aš jums galėčiau išvardinti, kur galima gyventi prie jūros. Ten, kur, kaip jums pasakojau video pradžioj, yra geras, malonus, šiltas ir tikrai gyvenimui skirtas klimatas. Tikrai rekomenduočiau, jeigu kada nors galvojote, galbūt man kažkur reikėtų persikraustyti, rekomenduočiau tikrai atvykti į Ispaniją ir va tiesiog mėnesį arba bent dvi savaitės savo automobiliu pasivažinėti po miestelius, po miestus ir pasižiūrėti, kur jums yra didesnis vaibas. Nes Alicante yra mažas miestas, ten keli šimtai tūkstančių tik tai gyventojų. Mažas, saugus, fainas miestas. Barcelona yra didmestis, didžiulis, keli milijonai. Aišku, ten su dideliu miestu ateina ir didelės problemos. Vagės, vagišiai, kriminalas ir visa kita. Norite į apačią, važiuokit žemiau. Valencija, irgi labai didelis miestas. Kultūros sostinė yra Ispanijos. Valencija. Norit dar žemiau? Mažesni miesteliai, didesni miesteliai, labiau, sakykime, lakšarį kažkokį kitą miestą. Ok, Marbella ir visa kita. Tikrai pasivažinėkit ir jūs atrasit gyvenamąją vietą sau ir savo šeimai pagal savo poreikius ir norus. Bičiuliai, tokie buvo 5 privalumai gyvenant Ispanijoje. Kaip ir minėjau pačioje pradžioje ir praeitame video, nėra tobulų šalių. Kiekvienoje šalyje yra pliusai ir minusai. Kadangi aš išvardėjau tuos minusus, bet vis vien mes čia gyvenam, reiškia, tie minusai yra netokie dideli, kokie yra didžiuliai pliusai. Čia yra saugu. San Juane arba Alicante yra tikrai saugu. Mes vaikštom čia ir 10 valandą vakaro, kada yra tamsu, čia yra daug žmonių ir čia tikrai yra saugu. Faina, čia yra saugu, šilta, geros kainos, geras požiūris į vaikus, gera medicina, geri produktai, geri žmonės, beje, apie žmonės irgi nepaminėjau, patys ispanai, jūs su ispanais niekada nebūsite draugais, bet tai atskiro video reikia, kad papasakoti. Beje, parašykit man komentarus, ar jums yra įdomu sužinoti, kodėl jūs, atvykėliai, kaip ir mes, niekada netapsime savais Ispanijoje. Niekada netapsime, jokių būdų. Jums tai įdomu, parašykit komentaruose, įdomu ar ne. Bet patys žmonės, nors jie neprisileidžia į savo šeimą atvykėlių, bet jie yra šilti, jie visada padės ir jie tikrai gerai ir teigiamai žiūri į emigrantus. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas. Jeigu jūs dar nesekate mano Facebook puslapio, būtinai tai padarykite. Aš jums pasistengsiu daryti tokius naudingus video ir toliau. Iki sekančio karto, iki.